Sėskimės. Labas vakaras, ponios ir ponai. Nepaprastai jūs malonu matyti šioje jaukioje Martyno Mažvydo bibliotekos erdvėje. Iš veidų mačiau, kad kai kurie iš jūsų jau dalyvavo generalinėje repeticijoje prieš kelias savaitės Vilniaus knygų mugėje. Ir matyti, jums tai patiko, kad jūs nusprendėt pakartoti dar kartą, vis. Tai aš suprantu iš jūsų veidų ir iš to, kaip jūs gausiai susirinkot, kad iš tiesų pavasaris, kovo mėnesis įpareigoja galvoti apie sodą, apie daržą, apie tai, kaip jūs keliausite už miesto ir pradėsite rūpinti savo sodais. Ir labiausiai iš visų jums įdomu vyšnios. Tai apie visas vyšnių rūšis mes šį vakarą pamandysime pakalbėti, kaip jos žydi, kaip bręsta ir ką paskui su jomis veikti. Daryti uogienę, vyną ir kas mažiau kenkia sveikatai. Taigi šį vakarą savo nuosavą personą su mumis yra profesorius Petras Vyšniauskas, jums gerai pažįstamas. Žmogus parašęs apie Petrą Vyšniauską knygą, jums gal nelabai gerai pažįstamas, Vygantas Švoba. Ir daugelio įvykių liudininkė galės papasakoti, kaip yra iš tikrųjų Petro Vyšniausko dukra Marija Vyšniauskaitė. Na ir pradėkime nuo turbūt paprasto įžanginio klausimo. Kas yra Petras Vyšniauskas, mes žinome, pažįstame ir tai liudija jūsų kiekis šioje salėje. Bet kas esate jūs, Vygantai? Prisistatykite mums plačiau. Esu žymus istorijų klastotojas šiaip. Gal aš vis tik tai grįžčiau prie to tradicinio klausimo. Kodėl atsirado knyga? Man tokiam žymiam rašytojui nelabai norėjasi pradžioje imtis šitas temas. Bet gal jūs pradžioje papasakojate, iš kur jūs atsiradot vis tik tai? Gimiau 62 metais iš tėvelio ir mamos. Kaip paskui sekėsi? Sunkiai. Gudus sovietmetis. Ką veikėt? Darželio nelankiau, mokyklos mažai. Namuose mokėtės. Iš čia atėjau į Vilnių. Nu, kaip ir visi žymus menininkai. Tai jūs klausėt, kodėl aš parašiau knygą, ar ne? Dar bus būsimas klausimas. Neužbėkite įvykiams už akių. Išmušėt iš vėjų. Nu ir paskui ką veikėt? Paskui tinginiavau daug metų. Dirbau valstybės tarnyboje. O, va. Čia reikėtų platesnio komentaro. Kokioj valstybės tarnyboje jūs ir ant kokio priekolo kalite šitą talentą? Oi, apie tai neklausinėkite, aš dar ne pensijoje, tai nepasakos. Supratau, ir nenorit anksčiau joje atsidurti. Valstybės saugumo departamente. Supratau. Valstybės... Jeigu toks yra, aš... Supratau, nu akivaizdu, jūs liudijat. Gerai, tai tada ir pereikim prie to klausimo. Iš tikrųjų, tik du muzikantai, kaip pagalvoji, tik du muzikantai yra palikę kažką apie save ir apie savo kūrybą. Pirmasis yra Vladimiras Tarasovas, parašė savo žymų į trijo, išversta į kelias kalbas, ir antrasis yra Petras Vyšniauskas. Taigi, Vygantai, kaip atėjo mintis kurti šią knygą, rašyti Petro Vyšniausko prisiminimus? Visų pirma, noriu padėkoti, kad jūs taip gausiai susirinko, tikrai džiugu. Bet liūdna labai, kad įėjimas, reiškia, nemokamas. Mes su Petru taip nužvelgiam kažkaip liūdnoką. O šiaip istorija yra viena, jeigu kas nors ją girdėjo, tai atsiprašau, kad pasikartosiu. Žodžiu, draugė iš Kauno mane kaimetuką pakvietė 1982 metais vykti į Birštoną, paklausyti įdomios muzikos. Ir ten aš pirmą sykį pamačiau Petrą. Ir, nu, galima sakyti, kadangi čia eina kalba apie muziką, įsimylėjau jį iki ausų. Atsako nebuvo, Petrui buvo tada, reiškia, 25 metai, man 20, gal čia tas metų skirtumas. Ir taip aš kokius 25 metus nuo tų 82 metų klausiau vien džiazą, važinėjau po festivalius, užverčiau namus,
vinilais ir kompaktinėm plokštelėm džiazo įrašų. Ir tik tai 2007 metais, kai Petras jau buvo šiek tiek išsidūkęs, 50 metais, ta proga aš savaitraščių literatūrą ir menas padariau su jo interviu, kuris vadinosi 50 metų su smuiko raktu. Interviu matyt Petrui patiko ir menu skaiščią birželio vidurio dieną, tai buvo šeštadienis. Sulaukiau skambučio susitikti. Pasimatymą paskyrė tokiai keistoj vietoj prie Aušros vartų. Susitikom pirmą dienos ir išsiskyrėm antrą nakties. Taip kažkaip mes įsibridom į tą sielų bendrystės upę, mane Petrui. Ir mus tada jau augino kartu tas kultūros laukas, pieva, upė. Tai va, antras motyvas, be abejo, iš meilės daug dalykų gimsta, bet antras motyvas, tai dėl pinigų dariau aš, aišku. Kokie rezultatai? Labai puikus, kadangi Petras yra grojęs kažkur virš 130 bažnyčių turbūt, tai iš karto įsijungė dvasininkiją ir labai daug saukojo. Bet palaukit, Petras grojo bažnyčiose, ne prie bažnyčių. Ne, bažnyčiose. Du skirtingi dalykai. Bažnyčiose. Pardavė kai kurios bažnyčios auksą, tai aš čia negaliu dabar pasakyti, bet jeigu užeisit į bažnyčias ir pamatysit tokį daugiau literonišką interjerą, tai žinokit, kad mes ten buvom su Petru. Labiau jau literonizuota. Jo. Supratau. Na ir trečias dalykas, be abejo, norėdamas išgarsėti. Tai aš jau esu minėjęs, aš leidžiu garsus, o jūs klausotės, tai irgi manau, kad pavyko šitas tikslas. Tik garsėja, tai reiškia, kad kažkada turėtumėt būti garsiausias. Be jo, nes čia tik metų klausimas. Šiaip norėčiau pakalbėti dar apie tas lėšas, mes kažkaip su Petru greitai jas labai įsisavinom. Daug skyrėm kūno dizaineriam. Pirmiausiai, palaukit, jūs čia jau įsišnekėjot labai. Kaip jums pavyko jas pasidalinti, nes muzikantai turi labai gerą posakį, iš kiek geriausiai dalinasi, iš vieno. Petras yra ne kartą jau pinigus dalinės vestuvėse, tai kažkaip greitai nesusipykom visiškai. Tai žodžiu, tas pinigus mes įsisavinom ir visai užmiršom apie knygą. Ir galų gale ją išleido Nacionalinės bibliotekos enciklopedijų ir kaip ten vadinasi, atsiprašau, mokslo ir enciklopedijų, labai kilmingas pavadinimas, dėl man nedrasu ištarti. Leidybos centras, nuoširdžiai dėkojom jam, dėkojom jos vadovui Artūrui Mickevičiui. Na ir kur mes dar, Petrai, pinigus į penktą pakopų pensijų fondą dar šiek tiek padėjom. Minus jūsų pakopą ar plus tą penktą? Kol kas su klaustuku. Supratau. Tai tiek būtų, Juliu, pradėjom. Tai jūs dabar norėjote visus paraginti nusipirkti knygą. Dar. Jo, be abejo. To taip ir nepasakėt. Tai įvardinkit savo lūpomis. Prašom nusipirkti knygą, nes yra kokių nepamenu. Rodos 10 knygų nupirko knygų mugiai. Tiražas buvo papildomai išleido 15, tai paieškokit kažkur ten, turėtų būti kampe. Bet toks vaizdas, kad jūs rankom perrašinėjo tos egzempliorius, ar ne? Jo, kai kurie yra ir ištinėti bizono odon. Jako ir bizono mišinys odos. Čia bus kitas skyrius Petro Višniausko medžioklės. Tai neužbėkim įvykiam už akių, bizonai bus medžiojami maždaug už pusvalandžio. Aš jau per daug kalbu, prašau. Bet dar pakalbėkit šiek tiek. Vis tik tai papasakokit, kodėl šita knyga turi tokią keistą formą. Ji tarsi visiškai netradicinė, na, tai nėra įprasti prisiminimai ar įprasti memuarai, ar netgi įprastas interviu, bet jūs pasirinko tokią barono Münchhauseno formą. Reiškias, yra interviu, atsiranda kiti žmonės visiškai, tada atsiranda eilės, tada vėl grįžtame prisiminimus. Kas čia sąlygoja šitą ritmą ir garsą? Nu, žinot, su tokiais sudėtingais žmonėm kalbėtis, tai turi būti ne tik barono Münchhauseno. Teko vartytis ir kūliais, ir gročiek tiek išmokti. Kuo? Be abejo, kanklim, mano mylimiausias instrumentas.
Vien dėl forma atsirado dirbant su medžiaga. Eigoj. Eigoj, taip. Čia toks jūsų dalis džiazo gavosi. Iš esmės taip galima pavadinti. Perduokit jums mikrofoną Petrui, prašau. Pagaliau. Petrai, Vygantas daug pripasakojo ir prikalbėjo apie tą jūsų abipusę meilę kažkadaise ir apie tai, kaip jūs užmėsgėt savo draugystę. Kaip atrodo iš jūsų perspektyvos visą tai? Kodėl jūs ryžotės šiai knygai? Labą vakarą. Vygantas paklausė, sako, aš parašysiu knygą. Sakau, rašy. Aš grosiu toliau, tu rašy. Taip ir atsitiko. Bėgo metai, keitės dienos ir išdygo va šitą knygutę. Jinai, man, iš esmės, man šitą knygą, kodėl jinai yra prie širdies, kad knygoje nėra rašoma apie tai, kad koks aš esu nepaprastai gabus, talentingas ir taip toliau. Bet kad knygoje mes galime pamatyti ir pajausti to laikmečio kultūros gyvenimą. Nes apie tai daugumoj kalba žmonės, su kuriais aš bendravau. Ir manau, bus labai įdomus jų kalbėjimas, jų pasakymai. Tai yra informacija apie mano grotą laiką kitų žmonių lūpomis, taip galima įvardinti. Čia yra 500 puslapių, jeigu atkreipite dėmesį, gal pakelkit rankas, kas jau skaitė šitą knygą. Tai mes turim jums per daug nepapasakoti dabar, kas ten yra, kad jums būtų toliau įdomu skaityti. Bet galima išduoti vieną dalyką. Knygoje yra 500 puslapių, ar čia, Petrai, viskas? Čia yra, kadangi aš galvoju, kad gyvenimas kiekvieno iš mūsų yra savotiška mūsų paslaptis, tai čia yra gal 1-2% atskleista kai kurios mano veiklos, turiu omenyje muzikinės. Čia yra 566 puslapiai ir aš tiesiog buvau nustebęs ir matyt, reikės eiti prie kitos, jeigu tai bus įdomu kažkam. Todėl, kad labai daug tokios kultūrinės informacijos čia nepateko, grinai dėl knygos apimties. Vygantai, grįžkim šiek tiek prie jūsų. Ar galėtumėte atskleisti jūsų kūrybinę virtuvę? Kaip jūs kalbėjotės? Kiek užtruko laiko? Gal reikėjo kažkokios specialios atmosferos? Jūs gėrėt kažkokią specialią arbatą, klausėtės muzikos? Kaip viskas vyko? Kokia buvo jūsų pokalbių kūrybinė virtuvė? Kad labai viskas paprasta, kadangi Petras skyrės iš Plungės, tai aš buvau užsidaręs Oginskio rūmose. Kuriam laikui? Geram pusmečiui imitau ir mitau laukinių ir pažemės skrendančių paukščių kiaušiniais. Iš kur dvare laukiniai paukščiai, pažiūrės? Dvare visko yra, Juliau. Supratau. Pradedant šitais paukščiais ir baigiant to. Tai va tokia ir virtuvė labai paprasta, sakyčiau. Tai jūs virtuvį rašėt? Jeigu jūs rūmus pavadinsit virtuvė, tai... Da, čia jau kaip išeina. Jo, kaip išeina. Tai. Tokią atmosferą pajutau, dvasę Auginskių, žodžiu, visą kitą. Petras kars nuo karto atvažiuodavo, atveždavo maisto kitą. Aš galvoju, kad jis su jumis irgi pusę metų buvo užsidaręs tenais. Ne, jis išvažiuodavo koncertuoti kažko, neiškia kryptim. O kuriam savaitės dienom jis atvažiuodavo pas jūs? Gal vidury savaitės daugiau. Trečiadienis. Jo. Atrodo, kad trečiadienį ar antradienį, dabar aš nepamenu. Aš tiek buvau įsijautęs, kad man dienos, žinot, Juliau, susimaišė su naktim, naktį su dienom. Ar ne, ta prasme? O kaip su kunigaikščio Oginskio dvase? Ką jis jums sakė, kai pateidavo? Sakė, rašyk, sūnau. Čia be 9 tomų neapsieisi. Tai jūs dar grįšite tuos rūmus, kaip suprantu. Aš galvojau, kad čia vizijos, pasirodo čia tiesa. Tai gal jūs per mažai valgė tiesiog? Nu, nepanašu.
svarstyklių neteko pakeisti. Nelūžo niekas. Ne. Petrai, yra tikrai labai ryški jūsų knygoje dalis apie jūsų vaikystę ir apie ankstyvosius prisiminimus. Ir atrodo, kad jūs tarsi, na gal esate kažkada užrašęs tą savo gyvenimą tarpsnį jau, kadangi tai taip detalu, taip skaidru ir atrodo, kad viskas nutiko vos ne vakar. Kokia jūsų šitų prisiminimų išsaugojimo paslaptis? Manau, kad vaikystė visiems mums yra svarbi ir tai yra tokie pagrindiniai kertiniai momentai, kurie įstringa mūsų atmintį. Turiu omeny žmonės, akis, gamtą, tą visą temperatūrą, pavadinčiau, kuri tada tvyrojo, kažkokios nežinomybės, žvejyba. Ir visa tai formuojasi į tokį, į vieną kažkokią tokią juostą. Ir aš galvoju, kad man tiesiog pasisekė, kad aš turėjau ir turiu galimybę tai papasakoti per instrumentą. Kadangi tais laikais nebuvo galima kalbėti visko atvirai, tai aš turėjau galimybę kalbėti su instrumentu. Aš nebuvau dainininkas, aš nesakiau žodžių, nešlovinau kažko, bet aš grodavau tą, ką aš norėjau. Toks savotiška slapta kalba. Ir vaikystė Plungėje buvo man labai daug muzikos, nepaprastai daug muzikos. Aš grojau orkestruose, aš pradėjau groti 3 metų. Ir mane tėvas pasadino savo akordeono iš gatvės pusės, kad visi matytų ir girdėtų. Tai savotiška tokia reklama buvo. Ir grodavau. O paskui aktyviau pradėjau groti nuo kokių 9 metų. Ir išleisdavo mane ir toliau nuo namo groti, įvairiausiose vietose. Ir taip susikaupė savotiška patirtis, kuri man davė tą tokį pasitikėjimą, spaudžiant klavišą. Bet iš kur saksofonas ir džiazas atsiranda Plungiai? Tokiais laikais atrodytų, na, jūs pradėjote nuo akordeono berods, ar ne, tai jau dauguma jūsų tikriausiai kartos muzikantų pradėjo nuo šito instrumento, toks jau universalus raktas į muziką. Bet kaip tai pasitiko, kad jūs paskui Plungėje grojate su Louisu Armstrongu, Charlie Parkeriu, iš kur jie atsirado pas jūs ten, tada? Jie atvažiavo tiesiog įrašų pavidaluose. Tai man buvo apie 10 metų. Ir mano brolis atvežė saksofoną. Ir tėvas amžinatilsi nupirko tą saksofoną ir padėjo ant spintos. Ir jis mane traukė labai tas saksofonas. O tuo pačiu metu, tokia matyt, sukritimai buvo. Tuo pačiu metu aš grojau pučiamųjų orkestre Plungės. Ir mano pirmas mokytojas, Pranas Kimelis, parodė, sako, einam, aš tau parodysiu vieną dalyką. Nuėmė sandėlį, instrumentų, ir jisai taip atidarė futliarą ir uždarė. O ten sublizgo tuo momentu saksofonas. Spėjot pirštus patraukti? Ne. Ir taip aš ir užsikabinau. Tai supraskite, kad čia yra tik tai labai nedidelė dalis viso, ko yra knygoje, kadangi iš tikrųjų Petro Vyšniausko ankstyvų prisiminimų dalis yra įspūdinga. Ir žinant, kiek nedaug yra parašyta apie muziką tais laikais, apskritai, net ir apie estradinę muziką, tai yra iš tikrųjų labai didelis ir vertingas lobis. Bet šiek tiek paliekant asmenybės, šiek tiek paliekant vaikystę ir prisiminimus dabar nuo šalyje, pereikime prie kitų veikiančių personažų šitoje knygoje, kadangi čia yra ne tik Petras Vyšniauskas, čia yra daugybė kitų asmenybių. Ir dalis iš šitų asmenybių jau nebėra su mumis. Ir ko gero nuo to jų buvimas šioje knygoje tampa dar reikšmingesnis. Taigi,
Iš gyvųjų tarpo su mumis kalbasi Donatas Katkus, Viečeslavas Ganelinas, Veronika Pavilionė, Aleksandra Žvirblytė, Vladas Braziūnas, žmonės neišmeno pasaulio tokie kaip Algirdas Kumža ir, aišku, tie, kuriuos mes prisimename šviesioje atmintyje, Olegas Molokojėdovas, Mindaugas Vidmantas Bartulis, Zita Kelminskaitė, Faustas Latėnas, Kestutis Antanėlis. Kas iš jūsų sprendė, kas turi būti knygoje, Vygantai? Turbūt kartu sprendėms. Mikrofoną paimkit. Vėlgi neatsimenu, ar antradienį, ar trečiadienį, kai buvo atvažiavęs. Susėdom ir ten jau nusprendėm visai. Kas vertas, kas ne, trumpai tariant. Tai sąrašas buvo koks nors iškilmingas ir jūs... Jo, sąrašas buvo iš kokio 1300 žmonių. Bet išbraukė Petras negailestingai. Ką pirmą išbraukė? Tai kitiem tomam. Pirmą neatsimenu gal. Pirmą nebraukė. O kas buvo antras? Salomėja Nėris gal. Supratau. Tai jūs turėjot pakalbinti Salomėją Nėrį pagal savo pirminį planą. Oginskių rūmose trečiadieniais per vizijas. Visiškai neblogai. Petrai, tie žmonės, kurie jau išėjo ir kurie tarsi, jų žodis jau liko baigtinis, jie jau nieko nebepridurs. Kokią reikšmę įgijo jums šitie pokalbiai su jais ir jų išsakytos mintis? Kadangi su šitais pokalbio dalyviais buvo nepaprastai daug kūrybinio bendradarbiavimo ir jie man išliko, kas yra labai keista sakyti dabar, kad išliko, kiekvienas žodis įgauna vertę ir jisai įgauna aukso vertę, nes tai yra paskutinis žodis ir jų kalbėjimas pakankamai nuoširdus buvo, netgi labai nuoširdus ir aš juos labai dažnai prisimenu. Čia kažkoks buvo baisus laikas, kai krito žmonės kaip lapai, vienas po kito. Ir pakankamai jauni žmonės, iš 60, aš paskaičiavau, vidurkis buvo apie 65 metai, tai yra maždaug mano metų. Ir paskui pradė suvokti, kaip, kad mes labai trumpai gyvenam ir gal mažai užfiksuojam kažkokių dalykų, kurie yra vienam nesvarbus, o kitam labai svarbus. Ir aš manau, kad tai yra labai svarbu. Šiaip žmogus yra labai svarbu. Prisiminkite savo istoriją su Zita Kelmickaitė. Man atrodo, kad ji buvo viena iš jūsų kolegių muzikos akademijoje, kuri nelabai teigiamai įsivertino, ar ne, finalinio egzamino metu, finalinio kurso metu. Zita Kelmickaitė, amžinatilsi, buvo labai ugningas žmogus, labai aktyvi ir judri. O aš tuo metu irgi buvau labai aktyvus ir judrus. Ir tiesiog mažai lankiau paskaitų. Tai, ir kadangi jinai mokėsi su mano broliu, Klaipėdos Stasio Šimkaus aukštesnioje muzikos mokykloje, aš taip priejas ir sakau, mano brolis Povilas kartu su jumis mokėsi, gal galėtumėt man pasirašyti? Nu, doktor lapą. Aš traukiu, man treitė ir eitė. Bėk, pasimatysim kur nors. Bet jūs, Petrai, toks, kaip čia pasakyti, tokį tinkamesnį, paglūdintą žodį parinkus, gal buvo toks, pavadinkim, naglokas studentas? Aš griežtas esu gal muzikoj, o kaip studentas aš nebuvau griežtas. Aš buvau laisvas. Ir tą labai vertinu, nes man tiesiog, aš galvoju, kad man sekėsi labai. Ir sekėsi per grojimą. Aš neturėjau problemų su kitais egzaminais, net todėl, kad aš nelankydavau, bet jau dėstė daugiau mažiau dalyvaudami irgi toj kultūrinėje veikloje žinojo mano darbus ir
Be abejo, tie pažymiai buvo vertinami truputėlį tokia minkštesnė forma. Aš mokiausi akademijoje, tada konservą vadinasi, 12 metų. Aš išbandžiau viską. Akademinės, nekivaizdinė, dar kažkas ten buvo. Žodžiu, aš kaip baigiau, aš paleidau tokį juoką, kad, kaip sakė vienas banditas, mokytis, mokytis, mokytis ir dar kartą į akademinės. Knygoje yra dar jūsų bendraamžiai ir tų laikų džiazo kūrėjai. Na, sutikime, kad Arkadijus Gotės, Manas Leonidas Šinkarenka, Gedinas Laurinavičius, Vytautas Labutis, su kuriais jūs daug grojote, jie kūrė Lietuvos džiazo sceną ir Birštone, ir vėliau jau po 90-ųjų. Kas vienyje jūsų šitą kartą? Nes kažkas tarp jūsų bendro tikrai yra. Ir šiek tiek tai, ką jūs jau papasakojote iš tos vidinės laisvės momentų, bet kažkas ir dar. Kaip jums atrodo, kas? Mes labai mėgstame pajokauti ir jumoras visada mus gelbėjo. Ir nebuvo taip, kad mes susėdame ir grojame rimtais veidais. Mes net grodami jokaudom ir tai grojimui ir duodavo tokio lengvumo, tokio drugelio skraidimo. Pats kūrybinis procesas nebuvo labai daug to džiazo muzikantų, nes visi kažkur norėjo užsidirbti pinigų, o mes kažkaip aukojomės labai. Bet aukojomės ne dėl to, kad uždirbti pinigų, o dėl to, kad mes norėjom kažką padaryti tokio draudžiamo, ar kažkaip, nežinau, kaip čia įvardinti. Tokio, kas yra mums įdomu, ir mes matėme, kad mes tuomi sudominame ir kitus žmonės. Ir rezultatai parodė, kad mes ėjom teisingų kelių. Ir tai nebuvo labai ryškiai lengva. Petra, ir jūs esate žolė žalesnė žmogus. Na, va štai mūsų laikais, tai mes galėjom, mokėjom, drįsom, buvom laisvi, o dabar... Ar jūs turite šitą charakterio savybę? Žalesnės žolės kažkadaise? Aš nepasakyčiau, kad reiškia, o tada mūsų laikais, o dabar, tai ne. Tais laikais buvo, reiškia, buvo galimybė tykiai daryti darbus, kuriuos, reiškia, aš įvardinčiau taip. Galvoji vieną, sakai antrą, o darai trečią. Vat tai buvo. Svarbu nesusipainioti tarp trijų versijų. Taip, pavyzdžiui, grojant, reiškia, aš labai daug grojau restoranuose, tai reikėdavo užrašyti, ką mes grojame. Tai toj programėliai mes prirašydavom visokių nesąmonių ir tada komisijos neturėdavo jokių priekaištų. Paklausyti jos neteidavo, aišku. Taip, neteidavo. Nors aš atsimenu, kai atsidarė Neringos kavinėje džiazo klubas, 1982, taip senai viskas. 82 sausio 27 buvo sudaryta komisija. Žodžiu, žmonės norėjo suteikti tokio oficialaus pastovumo tam dalykui. Buvo kviečiami žymus kompozitoriai, menininkai, dailininkai, visuomenės atstovai, kad suteikti tam džiazo žanrui kažkokį tai statusą, kad jis įgautų ne restoraninį, bet kad jis įgautų filharmoninis kokybės tokios, kaip aš vadinu, neprirūkytose patalpose. Man atrodo, kad iki kokių 2000, iki kol atsirado Lietuvos kultūros taryba, dar nebuvo pavykę šito padaryti niekam nuo tų laikų, kai jūs pasakojat.
prikelti džiazą iki akademinės muzikos žandro. Bet vis tik tai jūs legitimizavote. Ja, aš prisiminiau tiesiog, kad mes turėjom galimybę ir mes, mūsų kvartetas dirbo oficialiai filharmonijoje 87-91 metai. Mes turėjom oficialų statusą ir tada mes galėjom išvažiuoti koncertuoti į rimtesnės scenas. Į kokią, kas buvo rimtesnės scenos? Uzbekistanas, Kirgizija, Moldavija. Toks buvo mūsų užsienis. Džiazo orbitos, tokias pavadinkim. Taip, ir tada pradėjo skleistis tie džiazo festivaliai po truputėlį. Bet vis tik, Petrai, manau, kad na, tai, kad jūs laimėjote vienas iš pirmųjų, nelaimėjote, pelnėte Lietuvos nacionalinio kultūros ir meno premiją, prisideda prie džiazo legitimizavimo savo laiku. Juk antrą kartą premiją gavo, tiksliau, trys vaikinai premiją gavo praėjus vos ne 15 ar 17 metų po jūsų. Viečeslavas Ganelinas, Vladimiras Tarasovas ir Vladimiras Čekasinas. Taigi, premija buvo svarbi tikriausiai ir jums, ir džiazui tuo metu. Be abejo, nes tas žanras buvo įtvirtintas kaip rimtas, stabilus žanras ir jam buvo suteikta galimybė reikštis ir važiuoti po rimtas scenas ir džiazmenai tapo pilnateisiais nariais. Ką pirkot už premiją? Ho. Nusipirkau Peugeot mašiną, kurią sūnus sudaužė paskui po kelių savaičių. Yra šitas epizodas knygoj kur nors? Ne. Aha, čia tuose kitose tomuose bus. Aš žinau, kad jūs vienos premijos esat atsisakęs. Kokia ten buvo istorija susijusi? Čia buvo prie Pakso. Man pasiūlė vyriausybės kultūros ir meno premiją, bet pradėjo mažinti biudžetą ir biudžetas buvo pradėtas mažinti nuo kultūros. Tai, nu, aš sakau, ne, ačiū. Aš vardą pasilikau, aš tik pinigų neėmiau. Gaila dabar? Negaila, šitie pinigai nukeliavo, man dar skambino iš kultūros ministerijos ir sakė, tai gal paimsit tuos pinigus? Aš atsisakiau pinigų, sakau, aš atsisakau premijos ir bet pinigai labai gražiai nuėjo kaip į Plungės muzikos mokyklą ir nupirko triubų ir kažkas groja dabar ten. Puiku, fantastika. Jums viskas gerai, mes galime tęsti dar pokalbį, nes jau 45 minutės kalbamės. Mums skirta šiek tiek daugiau laiko, bet mes labai norime pasilikti laiko ir muzikai. Aš manau, kad dabar padarykime tokią muzikos intermezzo. O, čia bus ir siurprizų beje, ne tik šis duetas, kurį matote dabar scenoje, bet bus dar šis tas daugiau. Jo, kadangi aš vakar girdėjau puikų pianistą, jisai vakar grojo Dvariono muzikos mokykloje koncerte ir aš jį pakviečiau šiandien sugroti knygos pristatymą, jisai maloniai sutiko. Jisai yra mano anukas, Jonas Višniauskas, jam 8 metai ir jisai sugros kompozitoriaus Peterseno. Jonai, kaip vadinasi? Žasiukų maršas. Prašau. Thank you.
Kaip jums pavyko, Petrai, kaip jums pavyko užangažuoti Joną tokiam pasirodymui, kiek jums kainavo galų gale? Na, aš įsivaizduoju, kad tai prireikė nežmoniškų pasiryžimo, derybų, meno ir taip toliau. Papasakokit aplinkybės. Kas jūsų planuose toliau, ar numatomas duetas? Geras klausimas, ačiū už klausimą, labai geras klausimas. Todėl, kad labai logiškas klausimas, aš nepaprastai bijojau scenos. Aš išeidavau vaikas groti ir aš klaikiai bijojau, aš visas drebėdavau, veidas buvo prinokusios braškės spalvos. Nepaprastai bijojau. O Jonas grojo drąsiai, ir man tai labai yra priedušęs, jis neturi scenos baimės. O aš scenos baimę sunaikinau per nepaprastai daug ir intensyvų pasirodymą scenoje. Aš tiesiog eidavau, bijodavau ir nebebijau. Na taip išėjau. Fantastika. Vygantai, grįžkime prie jūsų. Jūs nuobodžiaujat, aš norėčiau jūsų dar pasnaudoti šiek tiek. Jums smagu? Gerai, ką laikrodį buvau užsistatęs. Supratau. Kas yra pats asmeniškiausias prisiminimas, jums atrodo asmeniškiausias prisiminimas, kuris pateko į knygą? Prie ko liestis jums šitoje biografijoje buvo jautriausia? Nu, aš nekalbu apie kunigaikščio Oginskio dvasę, aišku, čia jau yra kiti dalykai. Man gal buvo labai jautru vis tik apie medžioklę. Nu kaip menininkas, kunigas, Petro draugas medžioja. Aš buvau, reiškia, pakviestas, kad įsitikinčiau savo akim į medžioklę į varovus. Čia rimtai. Aš galvoju, Petras užgroja, žinot, kaip pasakoja, lekia, paukščiai leidžiasi, žvėris bėga. Ir pro šalį prabėga. Nieko panašaus čia buvo. Tai buvo nedidelė pilka stirnytė. Žymiai liūdniau negu biliūnė. Jinai taip išėjo ir tukšt ir nušovė. Ar... Petras nušovė? Nu, ne Petras liktai. Jo, aš verkiau iš tiesų. Ir verkiau gal kokias 2 valandas, paskui dar daugiau. Žodžiu. Tai va šitas epizodas man... Keista, kaip galima šitą. Ir kunigas svarbiausia, iš paskos su šautuvu, su batais tokiais dideliais. Tai jis išryšo iš karto. Nu jo. Tai va šitas jautrus momentas. Bet apie, dar papasakokite apie tą medžioklę vis tik tai. Kaip jūs ten atsidūrėte ir ką dar prisiminate iš tų medžioklės momentų? Ten buvo turbūt švento Huberto, nedaug dieve, ar ne? Diena medžiotojai yra tokia. Šventai jie turi. Tai vat pakvietė mane, ten buvo iš pradžių pasėdėjimas, paskui kitą rytą mišės. Prisirinko žmonių su šautuvais ruščių. Nu ir aš lakščiau, ten irgi varovas visai. Aišku, nešaukiau nieko, nebaidžiau. Tiesiog vaikščiau iš paskos, galvojau, kad tik tai neprišaukt kokį žvėrelį. Bet prišaudė ten kalnus. Žodžiu, kraujas liejasi laisvai. O jums davė ką nors paskui? Nu, neslėpsiu, metus nepirkau mėsos paskui. Ir kaip esu minėjęs, tai, atsiprašau, didžiausias delikatesas, kaip jie būtų keista, yra šerno lašiniai. Tai tokia liulantis, išvirti karšti, tai yra superinis delikatesas. Ar aš nemeluoju, Petrai? Netikėkit, jisai vėjus kalba. Naivuolis. Tai kaip ten iš tikrųjų, iš kur atsirado ta medžioklė jūsų gyvenime, Petrai? Medžioklė atsirado iš noro pabūti gamtoje. Pradžioje aš labai daug laiko leisdavau, dabar net gal gailiuosi, žvejyboje. Bet tu pažįsti kraštą, tu matai gamtą, tu matai, kas vyksta. Gamtoje. O gyvendamas mieste ir kambarį, tu nieko nematai, tik tai televizorių. Ir tai yra labai siauras
dalykas. Visų pirma, aš tai žiūriu, tai yra sveikata. Aš labai daug pasivaikštau, aš susitinku labai daug ne meno pasaulio žmonių, aš matau tada lauką, aš galiu pasikalbėti, aš žinau, kas vyksta kitur, kaip žmonės supranta muziką. Mes turim įvairių įdomių pokalbių apie muziką, apie meną. Jie man papasakoja apie jų gyvenimą ir aš tiesiog esu nustebęs, koks yra įdomus ir gražus pasaulis. Bet vis tik muzikinis aspektas ten egzistuoja. Atskleiskit koks. Taip, egzistuoja. Pavyzdžiui, troškūnuose suvažiuoja iš daugelio valstybių medžiotojai. Ir mes grojame koncertą. Po koncerto vykstame į gamtą. O vakare aš būtinai atvežu kokią nors džiazo grupę. Ir žmonės būna nustebę, kad jie mato tą emociją, tą grojimą iš arti. Ir jie susižavė. Ir jie supranta, kad tai yra tikrai vertybė. O nebandėt su šaukimaisiais signalais medžioklės kažką daryti, aranžuoti, groti, rinkti? Taip, mes prieš 8 metus išleidome lietuviškus medžioklės signalus. Mano sūnus įrašė. Ir jie dabar sėkmingai Lietuvoje skamba. Tai yra tokia savotiška kultūros dalis. Tačiau orkestro reikia, ar koks ansamblis turi? Ten galima groti ir vienam, ir keturiems, ir penkiems. Net Švaba irgi klausė, prašė natų, sakė, ir aš noriu. Arba soprano saksofonu ir simfoniniam orkestrui dar galima tokia aranžuoti. Jisai dabar kaip tik rašo. Simfoniniam orkestrui ir... Kankliam. Ir keturiams šernams ir briedžiui. Premjera numatyta jau kažkada? Dar nesakė dar. Bet jūs grosit. Taip. O dabar aš noriu dar pagroti, jeigu jūs nieko prieš, kadangi laikas bėga, yra atvykusi mano dukra Marija Klara. Ir mes norėtume sugroti. Žiūrėsim, kaip čia eisis vieną kitą Marijos parašytą dainą. Ir tada dar trumpai pratęsim pokalbį. Būtinai, ačiū. Yeah.
savtų apie mūsų gyvenimus, paslaptis ar atskleistų. Nėra nieko gražesnio už gyvenimo kelią kartu, tad vienintelis kelias kartu per malonę su Dievu. Face never ending fears. Time starts rushing on, mind is threatened by the years. How long will I wait? How long will it take for you to get here? Will this work? Will it disappear? Jei tik paprašytum, pamirš baimės visas, tuo jūs pat jas paleisčiau tau, tau ištiešiu rankas, nors nežinom, kas laukia, vis tikėjimas lik saulė, tad vienintelis kelias kartu. Marija, mes tiek laiko kalbam čia trysę ir jūs kantriai klausėtės, Jūs jau skaitėt knygą, pigantį mikrofoną, jeigu galima. Sveiki. Aš knygą varčiau, nes aš tą knygą gavau dabar prieš 3 dienas, grįžus į Lietuvą ir kadangi turiu 2 mažus vaikus, tai aš kol kas ją tik tai varčiau. Bet man kažkas hausia namų būties. Aš net dabar net nežinau kas, nes aš dabar jau nieko niekada nebežinau, būdama mama. Kažkas man atvertė 2 lapus ir ten buvo, man atrodo, apie Dominiką ir apie Mariją, arba gal apie sūnų ir apie dukrą. Ir aš greitai radus laiko perskaičiau 1 puslapį. Viskas sutampa, viskas gerai. Labai netikėta, nes nežinau, kad aš nesitikėjau iš tiesų savęs ten rasti šituose puslapiuose ir labai tų žodžių labai mažai, bet aš juos labai gerai suprantu ir man jie labai daug reiškia.
Jūs muzikuodavot šeimoje, na, kai buvote vaikai, ar muzika tapo tokiu privaloma disciplina jūsų gyvenime, ar vis tik tai buvo žiūrima, na, taip, kad jau tėvelis eina šitą sunku kelią ir jau jūsų nebekvečia ten pakeliui. Koks santykis su muzika buvo pas jūs? Mes buvom, iš vienos pusės iš tiesų tai buvo toks dvilypis gyvenimas, nes iš vienos pusės mes buvom labai skatinami aukti kartu su muzika, jos mokytis. Iš dalies, aš negaliu kalbėti apie Dominiką, bet iš mano pusės jos kažkiek siekti, bet iš kitos pusės visą laiką, kai aš dabar matau, kadangi grįžtu į Lietuvą ir pasiemu kokius nors savo senus sąsvinius, juose visuomet yra visos istorijos, tiksliau visos mano ateities svajonės yra visos susijusios su muzika. Tai įdomu, todėl kad ta kita pusė visuomet buvo taip, kad mane kaip ir truputėlį nuo jos bandydavo atbaidyti tėvai. Nuo muzikos. Ir gal net kažkiek ir pavyko, todėl kad aš vis dėlto mokiausi visai, išvažiavau greit iš Lietuvos, viską gerai, sakau, jūs muzikuokit, aš važiuoju kitur ir skaitysiu angliškai knygas ir būsiu kitam pasaulyje, bet po to manau, kad aš galvau, kad aš esu labai maištinga ir aš grįžau į muziką. Ir aš net nesakiau tėvams, kad aš grįžtu ir mokysiuos dabar muzikos ir viskas prasidės mano muzikinis pasaulis karjera. Aš galvau, kad jie nusteps, bet kad man atrodo niekas nenustebo. Jūs sakot, išvažiuoti iš Lietuvos skaityti angliškas knygas, bet aš prieš valandą girdėjau, kaip jūs tarpusavyje kalbėjote žemaitiškai. Ar man pasigirdo? Taip ir. Bet taip ir anksčiau, jūs šeimoje ir bendraudavot, ar ne? Nu, toks buvo Plungės ambasada nedidelė Vilniuje. Žemaičiai, tai yra natūralu, žemaičiai kalba, žemaitiškai. Supratau, viskas aišku, nebeturiu daugiau klausimų, ačiū. Petrai, vis tik tai jūs pagrojote dabar kūrinį, ar ne? Ir skaitant jūsų biografiją, šis tas krenta į akis, kad tarsi nėra pas jūs skirties, kad čia yra džiazas, o čia yra klasikinė muzika, o čia yra kažkokia populiarioji muzika, viskas yra tiesiog muzika. Absoliučiai taip. Aš galvoju, kad man pasisekė studijuojant pačioj pradžioj klasikinę muziką. Mano pirmas instrumentas buvo akordeonas, paskui klarnetas. Klarnetu aš grojau daug klasikinės muzikos ir buvo kažkoks Klaipėdos laikotarpis, 4 metai. Mes tiesiog naktimis rydavome klasikinę muziką, pirkdavom plokštelės, nes tai buvo uostas ir ten buvo galima kažkaip gauti plokštelių juodais tamsiais keliais. Tai kilometrai muzikos buvo perklausyti ir būtent ne džiazo, o klasikinės muzikos. Aš tiesiog nevardinsiu dabar kompozitorių, mes juos visi žinome. Ir tai davė tokį savotišką pagrindą, reiškia, muzikinio mąstymo, nu, pavadinčiau, fantazijoms ir tų užmanimų, reiškia, išrišimams. Tu klausydamas muziką, pradės suvokti, koks tai yra platus laukas ir tu pradės suvokti, kad tu kažką gali pasakyti be natų. Tiesiog išmirkęs muzikoje visas, klasikiniai. Ir bet mane vis tiek traukė tas saksofonas. O saksofonas, vis tiek jis eina daugiau prie džiazo muzikos, tai nėra labai klasikiniai muzikoje aktyvus instrumentas, nors yra nemažai ypač prancūzų kompozitorių parašytų kūrinių, bet saksofonas turi galimybę ir aš galvojau, kad ne aš jį įveikiau, o jisai mane, todėl kad jis man atvėrė labai platų lauką ir ta mano koncertinė veikla, jinai buvo ir su klasikiniais muzikantais, su styginiai kvartetai, kameriniai orkestrai, simfoniniai orkestrai, iki
liaudiška muzika, čia laikinė. Ir aš ten labai gerai jaučiausi. Aš ten buvau. Per barzdą varvėjo. Bet man vis tiek smalsu užduoti tą neteisingą klausimą, kuris turbūt yra labai neteisingas pas iš savęs. Tai yra, kuriam žandrė jūs jaučiatės labiausiai kaip namie? Kuriam žandrė? Taip. Aš neįvardinčiau, aš tiesiog esu, aš esu pasiruošęs kaip daktaras, bet kurio paros metu aš galiu sugroti. Ir kad tai būtų kažkios logikos. Vat, prašau, palaikykit, aš dabar iš karto jums pagrosiu. Nežinau ką, bet aš pradėsiu pinti tokią... Tai aš tiesiog labai patogiai jaučiuosi šitoj. Ir aš nežinau, kas čia yra, ar tai yra. Man atrodo, aš pradėjau surasti raidę, kad sudėti žodį. Ar jums svarbios žinutės? Nes daug, na, 70-ųjų, 80-ųjų saksofonistų Europoje, ypatingai Peteris Brocmanas, kiti muzikantai, Tomas Stanko, jie vis tik tai kūrė muziką, kurioje buvo kažkokia žinutė. Na ir ta muzika, kurios jūs klausydavotės iš už Atlanto, jie irgi šitą reiškia. Ypatingai dėl laisvės, dėl tuo metu buvusio pilietinių teisų judėjimo Amerikoje. Jie reiškia kažkokį išsivadavimą arba daugybę kitų dalykų. Religija kartais, tikėjimą, ar ne, vilties žinutė. Ar jums kažkas iš šitų žinučių, ką jūs norėjote įdėti į savo muziką? Ar jums buvo būtina šita idėjinė spalva? Kadangi mes gyvenome uždarytoje dėžėje ir galimybė buvo pažinti tuos muzikantus per įrašus. Ir šitie muzikantai, kurios jūs čia paminėjot, man paskui teko groti, o su Tomas Stanko mes tapom gerais draugais ir mes turėjom labai, labai daug apie ką pakalbėti. Ir paskui tas atsiverimas sienų, kai tu sutinki muzikantą, dabar gal žmonės nesuvokia, išvykę kur nors plačiau į pasaulį, kai tu matai savo, kalbu, jaunas būdamas, tu matai tą muzikantą, kurį tu tiesiog dėvinai, tai būdavo nepaprastai įspūdingi dalykai. Ir knygoje aš aprašinėjau vieną kaip tik momentą su ne aš aprašinėjau, bet Vygantas, atsiprašau, aš jau į tavo daržą. Ir nebėgau. Tai tas įspūdis visada būdavo labai stiprus ir galingas. Tuo labiau, kad visoje eigoje paskui man teko su daug kom grot. Ir kažkokie tai įvyko labai stiprus su tokie garsų susijungimai, kurie davė tokį labai daug, kaip rudens, reiškia, lapų spalvą tokią. Bet jūs ir prie Charlie Parkerio beveik priartėjot per Philo Woodso liniją.
Taip, čia buvo, man buvo 10 metų, aš plungiai klausydavau Charlie Parkerį. Aš kažkaip rokas man nelabai patiko. Tuo metu buvo, mes grodavom šokiuose su Andriumi Kulikausku. Ir Andrius klausydavosi Alice Cooper, Led Zeppelin, Deep Purple. O man kažkaip, man iš tos pusės labiau Beatles man patiko kažkaip. O ir daugiau į džiazo pusę aš nuėjau. Bet paskui jūs susitikot su Filu Vudsu. Taip, susitikom su Filu Vudsu ir aš jam davėjau rusiškų cigarečių parūkyti. Sako, parūkė vieną. Sako, gal dar turi tos žolės. Buvo daug, aš nenoriu išpasakoti, aš manau, kad antroji knygoje bus mano paties pasakojimai apie muzikinę kelią. Svartu, bus Petro Vyšniausko nuotykiai. Taip. Muzikos pasaulyje. Kas nutiko su Steve'u Lacy, mes jums specialiai nepasakosim, kadangi tai tebūnė nedidelė intriga, kurią jūs pamatysite atsivertę knygą. Taigi, gal vis tik tai pabaigai, grįžkime prie jūsų, Vygantai. Ar galima? Grįžkim. Mes sustojom paskutinį kartą su medžioklė, man atrodo. Mums jau reikia iš tokių metafizinių dalykų dabar pakilti atgal į žemę. Petras Vyšniauskas yra didis kulinaras. Tiesa ar melas? Tiesa. Aš kaip nueinu pas jį, pasisvečiuoju, tai paskui jau nebekviečia manęs į operos ir baleto teatro masinę trupę šokti. Aš laisvalkiu šoku dar. Tai. Mimansė. Jo. Pagyvenusio meldo partiją tokia turiu, tai 16 eurų vienas koncertas, bet, nu, visgi pinigas. Nu, aš taip matau, sakiau, daug dėl pinigų dalykų. Jeigu taip toliau jūs į medžių batalioną nepaims, tada jau operos ir baleto, tai teks su Nendrim. Bet vis tik tai, kas, ar jums teko susidurti su Petro Vyšniausko virtuve, kur jisai gamina, eksperimentuoja, kur galbūt tvarko savo žvėrieną parsivežtą iš medžioklio? Nu, aš tų sandėlių nemačiau, bet namuose yra kokių 16 šaldytuvų. Bet virtuvė buvo paminėta. Elnės 3 metų. Briedis 4 metų, zuikiai, lapė rodas nėra šaldytuvų. Uodegų pavidalo ar mėsos? Jo, ruošia jis viską, kas paranka pasitaiko, tai ir paruošia. Man tai dažniausiai konservų duoda ruošia. Viskas ant greitųjų, žinot, laiko to nėra. Teftelių tokių. Tai jūs rašydamas apie Petro Vyšniausko hobius, yra didelė knygos dalis susijusi su Petro Vyšniausko hobiais, arba Petras Vyšniauskas, kurio jūs gal nepažinojote, bet sprendžiant iš jūsų veidų jūs pažinojote vis tik tai. Yra dar daugiau dalykų ir jūs ėjote matyti per tokią patiriminę prizmę, vis pabandydamas kiekvieną iš tų hobių. Ką jums dar teko patirti? Gal vis tik tai čia trečiai knygai. Teko, jo, man atrodo. Teko patirti per tą kultūros lauką, kai, nežinot, prieini upę, pievą. Daug ką teko patirti ir siaubą, ir džiugės, ir nusivylimą. Siaubingiausias momentas. Jo. Koks buvo? Siaubingiausias momentas, kad knyga išėjo tik 30 egzempliorių. Naktim dabar sapnuoju šitą. Aš suskaičiavau 25, jūs pokalbio pradžiai sakėt apie 25. Matyt, kažkas nudžiovė vežant į knygų mūkį. Trečdalį. Jo, gerbėjai žinojo, tai tikojo jums. Gal pagrokit? Aš paskutinį klausimą dar Petrui užduosiu, nes man labai rūpi baigti su hobių sekcija. Fotografija buvo nuo pat ankstyvo amžiaus jūsų akiratyje ir jūs iki šiol fotografuojate savo malonumui. Kuo fotografija buvo jums svarbi ir kodėl? Aš manau, kad fotografija tai yra dokumentas ir laikui bėgant jis įgauna arba neįgauna vertės. Ir tiesiog jaunystėje labai daug grojau vestuvėse, gimtadieniuose, įvairiuose renginiuose, užsidirbdavau pinigų ir nusipirkau fotoaparatą.
ir buvo nepaprastai įdomu ryškinti tą filmą, fiksažas, ryškalai, raudona šviesa, tamsa, kaip lenda tas veidai iš to popieriaus. Tai buvo nepaprastai įdomus dalykas. Ir iki šiol paveiksluoja. Kažką prisiminėt, Vygintai? Jo, prisiminėjau, kad Petras iš tikrųjų, aš gal nedrįščiau čia be joko pasakyti, yra fotomenininkas, tai mūsų žymiam fotomenininkui Parulskiui, tai labai toli iki jo, jeigu Petras surengs parodą, jūs to įsitikinsit. Labai įdomiai fotografuoja, aš kadangi įdomios fotografiją, tai šiek tiek drįščiau manyti, kad suprantu tos dalykus. Bet gal jie su Parulskiu kartu padarys parodą? Nemanau. Tiesiog neužteks vietos, tai nėra erdvių tiesiog tokių. Retos knygos. Vygintai, palaikykit. Aš tris kartus jau klausiu Petro Vyšniausko apie tas retas knygas, jis man niekaip neišdavė, jau trečiam pokalbį, apie tai, kaip su tom retom knygom. Kasgi ten yra tokio vertingiausio sudėta į šitą kolekciją? Ar jums gal teko matyti? Mielas Jūrijau, nuoširdžiai sakau, pirmas jį girdžiu. Man niekada nerodė, aš tik mačiau Janonio raštus, Marcinkevičiaus be abejo. Trys komplektai. Tokie pat? Jo. Aha. Ne, rimtai nemačiau. Matyti yra kažkokia čia paslaptis. Tikrai turi retų knygų? Tai prašom į prezidentus. Čia vienareikšmiškai. Taip, gerbėmiai, parašai bus renkami kitame kabinete, Mažvydo bibliotekoje. Paruoškite asmens dokumentus. Pradėsime, taip. Petras, bet čia ne šitiem rinkimam, dar po 5 metų. Mes susirinksim parašus iš anksto. Viskas gerai, kad nereikėtų vargti paskui. Aš manau, kad pabaigai pagrokime dar vieną kūrinį, kadangi mūsų pokalbis gali tęstis amžinai tikriausiai. Knygoje yra daug puslapių, daug labai puslapių, kurie nėra parašyti, daug klausimų ir temų, kurios nėra išskleistos vis dar. Ir galbūt, jeigu nusišypsos mums visiems laimė, Petras Vyšniauskas dar trinktelės 2 arba 3 tomą, to mes nepaprastai laukiame iš tikrųjų. Ir tikimės, kad iš tikrųjų daugiau turėsime šviesos tame džiazo lauke ir džiazo istorijoje, apie kurią žinome, kaip be būtų gaila, labai nedaug. O tuo tarpu ačiū Jums visiems, kad paklausėte, kad atėjote čia taip gausiai ir ačiū, kad pirksite knygą ir toliau domėsite šitą sritimį ir palaikysite šitą nepaprastą žmogų, kuris ėmė ir parašė knygą apie Petrą Vyšniauską. Na, o visai pabaigai, kadangi tą knygą turėjo dar kažkas ir išleisti, aš norėčiau pakviesti leidyklos atstovus, tarti nedidelį žodį, trumpą žodelyti apie tai, kasgi čia įvyko, kokia magija jūs suvienijo ir ką šita knyga veikia jūsų leidiklai. Leidiklos atstovams irgi galim paploti. Viskas gerai. Labas vakaras. Tai iš tikrųjų, tos knygos atsiradimas turbūt natūralus yra. Kur kitur knyga apie nacionalinės premijos laureatą, jeigu išleisti nacionaliniai kultūros įstaigui. Tai, manau, čia adresas tinkamas buvo, o su ta knyga, tai Vygantas šiek tiek melavo, kad kiek, sakė, užsidaręs buvai? 8-6 mėnesius. Tai buvo šiek tiek kitaip. Prieš 8 metus jis atėjo ir sakė, ruošiam knygą su Petru. Sakau, ateikit. Atėjo abu, Petras tylėjo, o Vygantas pasakė, tuoj bus. Ir nepraėjus 8 metam, maždaug lygiai prieš metus pernai, jisai atėjo ir sako, jau turim. Tai iš tikrųjų toks, na, kadangi džiazas yra improvizacija, o improvizacija aš mėgstu į lietuvių kalbą versti, tai yra netikėtumas, tai, kas nenumatyta, tai mes labai greitai šokom prie staklių ir čia labai daug kas suveikė to improvizacijoje. Mes atvirai pasakius, kada knygos tekstas jau buvo spaustuvėje, mes improvizavom su knygos viršeliu. Tai buvo ne antradienis, ne trečiadienis, jau buvo šeštadienis ir sekmadienis. Spaustuvė skambino ir šaukė, kad jūs neturėsit knygos.
Tai tas viršelis toks, koks yra. Ačiū leidyklos dailininkui Sauliui Bajorinui, nes maketą darė Rokas Bilinskas, o viršelį Saulius Bajorinas. Ir mes kažkaip bendru sutarimu taip ir kažkaip išėjo ta knyga ir aš supratau, kad, na, iki tol galvojau, kad geras daiktas yra vyšnių užpiltinė, o pasirodo, kad vyšnios ir džiaze labai tinka. Ir mano noras ir pasigyrimas, kad, nu, žinau, daug kada vaikus į muzikos mokyklą ir Petro herojai, kai kurie rašė, kad atsidūrė tam, kad tėvai nuvedė, kad neužsimtų, ko nereikia. Tai aš lygiai taip pat buvau nuvestas į muzikos mokyklą. Mano mėgiamo instrumento, kaip paklausė, barabano nebuvo. Liepė mokytis fortepijonų. Ir trečioj klasėj fortepijono mokytas pasakė, tinginys nieko nebus. Ir štai žiūrėkite dabar, aš stoviu nacionaliniai scenai, šalia nacionalinio nespremijos laureato, šalia Petro, ir dar filmuoja. Tai aš manau, kad mokytas turėtų pergalvoti šitos žodžius dabar. Reiškia, ir įsiamžinsiu nors tokiu būdu. Tai, o jeigu jau rimtai, tai iš tikrųjų ta knyga Vygantas sumažino šiek tiek tiražą, jos yra tikrai daugiau ir jeigu prireiks dar bus daugiau. Ir iš tikrųjų gaudau žodį ir Petro, ir Vyganto, kad nežinau, kadangi esam mokslo enciklopedijų leidykla, tai enciklopedijos paprastai, nu, bent jau 12 tomų turi būti. Tai 12 ne, bet mažoji, pamenat, buvo mažoji Tarybų Lietuvos enciklopedija. Tai mažoji, kokių 3-4 tomų turėtų būti ir tikrai bent jau bibliotekoje laukiami. O jeigu neišpirks, tai mes turim gražias saugyklas, tikrai turėsim kur pasaugot kitom kartom. Ir kai užaugs anūkas, galės tada realizuoti, taip sakant, visą antikvarinį palikimą mūsų. Tai ačiū, kad buvot čia. Ačiū, kad po 8 metų neužmiršot, kur buvom pradėję kalbą ir dabar tik tais belaukiam pratesimo. Tai ačiū visiems labai. Aš manyčiau, kad Vygantas melavo, tai čia gal, aš kartais galvoju, gal jis čia viską pats ir sugalvojo, gal Petras Višniauskas tiesiog sėdėjo ir tylėjo, o Vygantas tiesiog rašė, ką jis sugalvojo ir viskas, ar ne? Nes paklausykit, New York Times, šis naratyvas kibiai įsismelkė į skaitytojo vidinės erdves, užpildydamas jas iššūkį ir proveržių nuojautą, priverčia suklupti nuo taiklaus egzistencijos nokauto. New York Times, Vygantai. Taip, 500 egzempliorių yra šitos knygos, nebijokit, visiems užteks, viskas tvarkoje. Jo, aš labai norėčiau nuoširdžiai padėkoti vyriausiai bibliografijai Rožiai Koriznieniai, jeigu jinai čia yra, tai padarė milžinišką darbą, surinkdama diskografiją, bibliografiją, tai yra velniškai sunkus darbas. Ačiū Jums, ponė Rožė, nežinau, ar esate. Nu, dabar, Petrai, liko finalinis kūrinys, ar ne? Dar prieš pagrodamas noriu pakviesti visus balandžio 3 į Tamstos klubą. Balandžio 3, visus kviečiu. Ten laukia stebuklas.
Dėkoju Julijui Grickevičiui, kad sutiko būti moderatorium šito vakaro. Dėkoju. Ačiū Marijai, kad atvyko iš Argentinos. Specialiai šiai knygai pristatymui rytoj išskrendo pasikaut, kad balandžio 3 atvažiuotų čia ir koncertuotų. Ačiū Vygantui už knygą. Nežinojau, kad moki rašyti, galvojau tik skaityti moki. Dėkoju. Ir ačiū jums visiems. Ačiū. Petras Vyšniauskas, ponios ir ponai, paplokite.